Na ką, po ilgesnės pertraukos grįžta ir vėl ne ekspertai podcastas ir kaip visada su jumis aš Vainius ir mano kolega Justinas. Sveikas, Justinai. Sveikas, sveikas. Nemažai laiko praėjo, bet grįžtam. Grįžtam pasišnekėti apie krepšinį, apie reikalus. Iš tikrųjų, per šį laiką daug įvykių įvyko ne tik krepšinio, bet ir kitų sportų padangėje. Kaune vyko dailiojo čiuožimo čempionatas ir tuo pačiu sugalvojau įžangai gal tokią temą. Be krepšinio, kokius dar, sakykime, top 3 ar 5, kokius sportus dar mėgsti žiūrėti? A, tai ko gero, vienas iš kitų mėgstamiausių sportų tai yra šachmatai. Kokie futbolas. A, futbolas taip pat įdomu, mėgstu pasižiūrėti plaukimą. Dailiojo čiuožimo čempionatas taip pat buvo visai įdomus, ypač paskutinės finalinės dienos ir parodomoji programa paskutinę dieną. Vis tik tai nėra sportas, kurį gali atlikti kiekvienas, geriau įsižiūrėjus ir pasiaiškinus. Reikia nemažai jėgos, nemažai kantrybės, lavinti įgūdžius, triukus visokius. Tai tikrai nelengvas sportas. Bet šiaip mano trejetukas būtų jo futbolas, krepšinis ir tikriausiai dabar nesugalvoju plaukimas. Vienas iš tų galėtų būti. Na, Aš manau, pagalvojau. pamiršai regbį. Regbis, taip, regbis, bet čia labiau pasaulio čempionatas. Šiaip klubinę regbį nežiūriu, labiau su rinktinėm. O to tai turbūt panašus bus krepšinis, futbolas ir kas trečioje vietoje. Nu, sakyčiau, futbolas stovi visiškai toj pačioj lentynoj. Tada gal irgi sutinku plaukimą labai mėgstu. Tuos pasaulio Europos čempionatus, kurie vyksta, visada žiūriu. Ir manau, ledo ritulys irgi būtų top 3. NHL visiškai nesieku, nėra įdomu man, bet rinktinių tai visada žiūriu ir lietuviai neblogą komandą turi, tai visada įdomu stebėti. Apskritai, man atrodo, rinktinių e, sporto varžybos man asmeniškai bent jau neretai būna įdomesnės, nes vis tiek žaidėjai dažnai turi daugiau motyvacijos atstovaudami savo šaliai ir apskritai pačių rungtynių kaina dažnai yra daug didesnė negu bet kokių kitų susitikimų su priešininkais. Na, taigi gal judėkime prie krepšinio. E, Pradėkime gal nuo to, kad mačiau pat savaitgalį dalyvavai vieno šūvio turnyre, gal papasako, kaip sekėsi. Pavadinti dalyvavimu negali, manau, negalima taip vadinti, bet dalyvavau atrankoje vienas šūvis, tai taip išėjo, kad gavau 3 šansus mesti tą vieną metimą, bet dėja buvau sušalęs ir neapšilęs ir neprasimėtęs, kaip pavyzdžiui, va čempionas, kuris tą rytą 400 metimų padarė. Tai atėjus iš lauko sušalusią mest metimą, tikrai nedideli šansai. Aišku, aš nesu kažkoksai geras metikas, bet sudalyvaut buvo smagu, susitikau su draugais, bet taip ir nepavyko nei vienam. E, Tau irgi nepavyko, gali gal papasakot, kaip tu jautėsi mesdamas į krepšį. Aš irgi visiškai nebuvau apšilęs ir skubėjau, nes turėjau tuo metu visiškai kitoj miesto vietoje atsidurti, tai kažkaip ir nebuvo didelio noro įmesti į tą krepšį. Bet irgi 2 kartus aš mečiau, nors skaitosi vienas šūvis, mačiau kažkas ten 7 kartus metė, bet kažkaip nepavyko įmest. Nu, nėra, kad labai ir įdėčiau, nemanau, kad ten kitose jau etapuose būčiau kažką įrodęs daugiau. Nu, bet išbandyti visai įdomu būtų, manau, man vien jau save pasižiūrėti, kaip aš meščiau su statytais kamuoliais po 3 vietos, po 5. Vien jau tas būtų buvo įdomu, bet jo jaudulį ir aš jaučiu, aš atsistojęs prie linijos,
kažkaip staiga supratau, kad visai neturiu jėgų ir trečio metimo iš vis net nedamečiau. Bet nepaisant to, visai įdomus renginys. Um, Įneša tokios įvairovės tritaškių konkurse, nes, kaip žinia, vieno šūvio laimėtojas vėliau kaunasi su profesionalais jau Karaliaus Mindaugo taurės tritaškių konkurse, bet apie jį pakalbėsime vėliau šiek tiek. Tai judėkime gal prie Karalius Mindaugo pačio turnyro ir ketvirtfinalių porų. Krepšinio mes tauta, Kaune mes tinkamės. Tokiu šūkiu buvo pasitikta šiais metais taurė ir pradėkime turbūt nuo Rytas Juventus. Mažiausiai ten buvo intrigos iš visų porų ir Rytas tiesiog antrose rungtynėse pervažiavo Utenos komandą. Pirmasis rungtynės žiūrėjau atidžiau, antrųjų ne taip, nes skirtumas tiesiog buvo labai didelis, bet Utena namuose kabinosi, bandė, o antrose tiesiog jau net neturėjo šansų. Tai manau pelnytai Rytas patenka į kitą etapą ir daug dabar spekulacijų apie Žibėno kėdę, tavo nuomonė, ar vertas jis būtų likimo Ryto klube, ar būtum toje pusėje, kad Rytui reiktų iškoti naujo trenerių. Aš asmeniškai pasilikčiau, mm, aš vis tiek esu labiau palaikau lietuvis trenerius. Žibėnas tikrai parodė, kad yra rimtas specialistas. Vienu metu buvo deleguotas kaip Lietuvos rinktinės FIBA langų vyriausiojo treneriu. Aišku, situacija susiklostė kiek kitaip ir jisai juo nebus, bet vis tiek pasitikėjimą juo netgi reiškia pati Lietuvos krepšinio federacija. Tiesiog nepasisekė, gal Rytas save pervertino šiek tiek, nuvertino varžovus, bet aš nemanau, kad dėl to būtų galima Žibėną atleisti ar kaip nors kaltinti. Aš tikrai bent jau iki sezono pabaigos dar laukia KMT, niekada nežinai, kas gali tenai vykti, tai aš tikrai suteikčiau šansą Žibėnui. Judėkime prie kitos poros, Šiauliai Jonava. Manau, daug kas tikėjosi Jonavos pergalės šitoje serijoje ir tiek pirmos rungtynėse Jonava ten grįžo iš didelio atsilikimo ir buvo sumažinus jį iki 3 taškų prieš antrasias, bet antros vėl matome, kad Jonava eilinį kartą subirėjo ir visų pirma, akį bado sudėtis. 7 legionieriai, iš kurių vieno negali registruoti, tai matus nėra gero lietuvių brandolio ir kokią pasaką kūrė Virginijus Šeškus praėjusiame sezone, man atrodo, Urbonas dabar ją kūrė su Šiauliais. Nuo visiško dugno pakilo Urbonas ir įpūtė dvasios. Visų pirma, Šiaulių komandoje ta sudėtis vis dar yra tokia nekokia, gal sakyčiau, ne tokia gera, palyginus kiek pinigų turi Šiaulių klubas, bet iš esmės, manau, Urbonas tikrai daro didelį darbą ir šiuo metu KMT finalo ketvirtas Šiauliams yra labai didelis pasiekimas. Kalbant apie dar vieną porą, kurioje buvo didžiausia intriga per visą ketvirtfinalio seriją, tai Neptūnas Lietkabelis. Antrose rungtynėse labai gerai startavo Ąžuolas Tubelis ir matėm, kad Gabrielis Maldūnas lygino ir su Leoneliu Mesiu ir daug ir tas pats Šanakas gyrė labai Tubelį už jo žaidimą, kad sakė, kad tiesiog nesugebėjo jo sustabdyti, nes tai tiesiog labai aukšto lygio žaidėjas ir Neptūnai tikrai davė daug impulso atvykęs Tubelis ir Ignas Sargiūnas taip pat yra geros formos, nors baigė netikėtai karjerą Sterlingas Gibsas, bet Neptūnas tikrai išlaiko savo vertę ir gaila. Aš asmeniškai buvau už Neptūno pergalę šioje serijoje, tačiau tas paskutinis metimas iš po krepšio dėja neįkrito ir Lietkabelis
pateko į finalo ketvirtą, ten jau lauks Rytas, apie tai dar mes pakalbėsim. Justinai, tau turiu klausimą, kaip tau, kiek džiugu ir kur matytum, uh, sakyčiau, dabar dviejų vienų perspektyviausių lietuvių karjeros kryptis kitame sezone, tai Ąžuolo Tubelio ir Deivido Sirvydžio. Aš drįsčiau teikti, kad jų abiejų, nežinau, nesu susipažinęs su jų kontrakto detalėmis ir išpirkomis, bet kiek žinau, Sirvydis berods turi galimybę išeiti į Eurolygą, jei neklystu, pataisyk. Dėl Tubelio nežinau, bet mažai tikėtina, kad jie liks tiek Neptūne, tiek Lietkabely, labai perspektyvūs jauni žaidėjai. Manau, kad už gerą kainą tikrai būtų galima juos kokiam didesniam klubui Europoje nugvelbti. Į NBA mažai tikėtina, kad grįš ir aš pats nelinkėčiau jam to, jau etapas praeitas, jau geriau susikoncentruoti Europoje ir tęsti kovas ten. E, Ar matytum dėl Žalgirį, pavyzdžiui, KMT. Sirvydį ar Tubelį? Mm, kaip žaidėjų stiliai, tai man prie širdies būtų tokie žaidėjai. Ąžuolas Tuvelis, manau, būtų geras pakeitimas, pavyzdžiui, Kevarijuso Heizo vietą. Patirties gal ir trūksta, bet Kevarijus Heiz šį sezoną kažkaip neįtin įtikinančiai ir tai va, tai aš manau, kad visai būtų nieko, bet jisai yra Vilnietis ir aš nežinau, ar jo principai jam leistų ir jisai ar pats norėtų žaisti Kaune. Dėl to nesu tikras. Kita vertus, Sirvydis. Aš vis tik labiau gal juos abu norėčiau matyti ne Žalgiryje. Tegul jiems palinkėčiau, kad daugiau pasisemtų patirties kitose komandose Europoje. Į Žalgirį, manau, tikrai spės sugrįžti, jeigu tik norės. Bet kol kas dar labai jauni žaidėjai, tegul pakeliauja, pamato pasaulį, kitose šalise pažaidžia. Tai va, aš jiem to ir palinkėčiau. O kalbant apie Žalgirį, Žalgiris pateko į KMT, manęs visiškai nenustebino, to ir tikėjausi. Žiūrėjau pirmą susitikimą, kuris vyko Kėdainiuose. Nominaliai Wolves namų rungtynės turėjo būti, bet kauniečių buvo žymiai daugiau. Buvo viena tribūna užpildyta netgi Green White Boys. Atmosfera buvo kaip tarsi Wolves žaistų išvykos rungtynes. Žalgiris dominavo nuo pat pradžių, treneris buvo Tautvydas Sabonis, Kazys Maksvytis buvo ką tik atleistas. Tai aš nežinau, ar čia žaidėjai galbūt buvo itin motyvuoti, ar Tautvydas Sabonis gerai prisėmė savo darbą, bet Žalgiris dominavo tas rungtynės nuo pat pradžių, laimėjo jas apie 20 taškų skirtumų. Tai buvo visai pakankamai aišku, kad Wolves mažai šansų turi sugrįžti ir patekti į KMT kitose rungtynėse. Tai Žalgiris ir parodė, gal nežaidė pačių geriausių rungtynių, bet išėjo į finalo ketvirtą Karaliaus Mindaugo taurės. Ir ko gero pirmos rungtynės, kurias mačiau gyvenime, pasibaigusios lygiosiamis, taip ir neišsiaiškinus nugalėtojo. Kiek tau buvo netikėta pamačius rezultatą, gal gyvai žiūrėjai, kad rezultatas 82-82, taip ir nesužinojus, kuris varžovas iškovojo pergalę. Šiek tiek stebėjau, kartais užmesdavau akį gyvai, visiškai nenustebino, nes puikiai žinau, kad taip gali atsitikti. Ir ne kartą esu matęs, gerai, ne kartą, bet kelis kartus esu matęs tokių rungtynių serijų, kur realiai baigėsi lygiosiomis, kažkuris tai iš mačų, nes ne tik MT toks formatas yra taikomas, taip kad, nežinau, kažkokio nustebimo nebuvo.
ir man atrodo penktas Žalgirio istorijoje mačas, kuris tai baigėsi. Paskutinį kartą tai buvo 2012 metais. Palauk. Kokios prognozės finalo ketvirtį? Pirmas pusfinalio susitikimas Žalgirio laukia Šiauliai. Aš manau, čia net nelabai yra ką prognozuoti. Finalo ketvirtas vyksta Kaune, Žalgiris žaidžia prieš nominaliai silpniausią finalo ketvirto komandą, nors ji ir yra šiek tiek ant bangos, bet antras pusfinalis, tikrai manau, antrame pusfinalyje išvysime Žalgirio pergalę. Kur kas įdomesnis yra pirmas pusfinalis tarp Vilniaus Ryto ir Panevėžio Lietkabelio. Kalbant apie šių metų prognozes, aišku, mes dar apie jas apkalbėsim, kai priartės tas finalo ketvirto renginys. O aš manau, kad taip, dėl antro pusfinalio kažkokių tai klausimų nekyla. Ten Žalgiris akivaizdus favoritas ir laimės, sakyčiau, užtikrintai. Pirmajame pusfinalė aš gal vis dėlto matyčiau Ryto pergalę. Kiek duotum Žalgiriui pranašumą, kad finalo ketvirtas vyksta Kaune? Ar kauniečiai gali užpildyti tribūnas ir ar jų bus dauguma, ar vis tik labiau tikėsi kitų klubų fanų atvykimo ir didesnio palaikymo? Kiek žiau dabar bilietų, tai dar daug tikrai yra tuščių vietų, bet kiek žinau, kiek turiu patirties, kiek atsimenu, tai dažnai būna taip, kad ypač po pusfinalių dienos daug bilietų būna išpirkta finalui arba prieš pat artėjant renginiui daug žmonių perka bilietus, tai manau tikrai užsipildys daug fanų ir aišku, dauguma jų bus už Žalgirį, nes ne tik Kaune sergama, daug kur Lietuvoje sergama už Žalgirį, tai savaime aišku, kad dauguma bus Žalgirio fanų. Aišku, ryto, kaip visada, į Žalgirio areną irgi susirenka daug. Taip, tą ir norėjau pasakyti, kad tikiuosi daug, prognozuočiau daug Ryto fanų, bus nemažai Žalgirio fanų. Aišku, tikri skaičiai labiau paaiškės jau prieš finalo dieną, nes pusfinaliai netiek traukia žiūrovus į Karalius Mindaugo taurės varžybas, o finalas tikrai, manau, turėtų būti karštas. Kaunas talpina 15,5 beveik tūkstančio žiūrovų. Būtų visai smagu, jeigu prisipildytų pilna arena. Būtų tikrai neblogas renginys. Kada paskutinį kartą vyko Kaune Karalius Mindaugo taurė? 2017, man atrodo. Tai va, jau praėjo 6-7 metai, grįžta į Kauną ši taurė, tai Kaunui bus dar viena krepšinio šventė. Dėkime prie kitos temos, tai aš gal norėčiau pakalbėti apie trenerių atleidimus Lietuvoje. Tai prieš pat mačą su Žalgiriu buvo atleistas Kęstutis Kemzūra, prieš tai Žalgiris atleido Kazį Maksvytį, vietoj Kemzūros dabar laikinai ar nelaikinai treniruos jo asistentas Nedas Pacevičius. Justinai, ar tu buvai už tokį Bulls sprendimą ir kaip tau atrodo visa šita trenerių atleidimo situacija? Jau kurį laiką man buvo aišku, kad atleidimas bręsta. Iškritus Sulaimonui ir prasidėjus prastai Bulls serijai ir eiliniams pralaimėjimams vienas po kito, man jau pasidarė aišku, kad su Kęstučiu bus atsisveikinta. Man iš tikrųjų dar didesnis nesusipratimas buvo praeitą sezoną, kai atleistas buvo Rimas Kurtinaitis ir pasikviestas treneris Kemzūra, dabar atleidžiamas treneris Kęstutis. Kas bus toliau, sunku prognozuoti. Laikinai turbūt yra Nedas Pacevičius. Aš manau, kad mažai tikėtina, kad jam bus patikėtas šis klubas ilgajam laikotarpiui. Manau, kad Wolves tikrai siūlys Kaziui kontraktą, bet mažai tikėtina, kad jisai sutiks. Ar tu manai, kad realu, jog Kazys, ko gero dabar geriausias variantas? Aišku, čia priklauso labiau nuo jo, bet kaip manai, ar tai realu, kad tai nutiks, kad Kazys keliaus į Wolves? Bulsam tai tikrai labai, sakyčiau, idealus variantas Kazys Maksvytis, bet iš pačio Maksvyčio pusės, nežinau, po Žalgirio tikrai ta kaina
po praėjusio sezono jau buvo užkilus, kai pateko į aštuonetą su Žalgiriu. Dabar eiti į Vulsus gal būčiau, sakyčiau, tikrai būtų žingsnis atgal. Aišku, Gediminas Žemelis visada gali mesti pinigų ir siūlyti tokį kontraktą, kokio jis negalėtų atsisakyti. Kalbant apie Nedo Pacevičių, tai labai jaunas treneris, vos 28 metų, kai kurie žaidėjai jo komandoje dabar yra vyresni už patį jį. Tai aš džiaugiuosi, kad tokiam jaunam lietuviui duodamas, suteikiamas šansas parodyti save ir tikiuosi, kad, na bent jau iki šio sezono pabaigos vis tiek jau Europos taurė nuplaukus LKL galima dar kažką pasiekti. Tai norėčiau, kad vis dėlto duotų šansą šiam jaunam lietuviui. Pažiūrėsim, kad grįž Žagars, planuoja grįžti, nežinau, ar į Wolves ar jau į Fenerbahčę, bet e, tikrai atsigavus po traumų galima dar sustatyti šitą komandą. Tiek gal apie Wolves. Žalgiris Fenerbahčė žaidė penktadienį rungtynes Eurolygoje ir labai netikėtai Žalgiris nepaliko jokių šansų jau nuo pat nuo pat rungtynių pradžios Fenerbahčė vyrams. Šarūno Jasikevičiaus sugrįžimas į Žalgirio areną. Justinai, kaip tau pačios rungtynės? E, Žalgirio didelė energija nuo rungtynių pradžios. E, dar, dar ką tik prasidėjus rungtynėms supratau, kad toksai kartus prieskonis, kai praeitą sezoną Evansas žaisdamas būtent prieš Fenerbahčę nustraukė Achilą. Smagu, kad toks scenarijus nepasikartojo ir Evansas žaidė tikrai neblogai. Šarui jau čia tampa tendencija tokia, kad Šaras grįždamas į Kauną, nežinau, ar neparuošė komandos, ar taip tiesiog Žalgiriui pasiseka, kad Fenerbahčė ar Šaro vadovaujama kita komanda atvykusi į Kauną žaidžia silpnai. Fenerbahčė atrodo nuo pirmo kėlinio pradžios buvo kaip nesava, nekrinta nei tritaškiai, nei metimai iš po krepšio, nei laisvi metimai, o Žalgiris atrodė tikrai energingai, nesiruošia pasiduoti, nesiruošia kaip nors žaisti kitaip, o žaidžia pagal savo planą ir tikrai atrodė neblogai. Mane iš tikrųjų nustebino netgi toks Žalgirio pasirodymas. Nežinau, tu buvai arenui, kokios nuotaikos vyravo, ar fanai buvo pasikūrę. Buvo užsikūrus arenų nuo pat pradžių. Kalbant apie patį mačą, tai taip, labai aiškiai matėsi, kad Fenerbahčė pasimetus, Kalatėsas meta iš po krepšio ir neįkrenta tokie net metimai ir kaip visada jau tampa nebe naujiena, kad Laurynas Birutis labai gerai žaidžia prieš Fenerbahčės centrus, tai 16 taškų, 10 atkovotų kamuolių, pirmasis dvigubas dublis Eurolygoje ir absoliutus dominavimas prie trinkierį. Labai gerai žaidžia Birutis, aišku, prie to prisideda ir labai prastas Heiso žaidimas, nuvilė jisai jau visą sezoną mus. Šitas trenerių pakeitimas Žalgiriui davė tikrai didelį impulsą ir mes matome to vaisius. Na, gerai trinkėris paruošė komandai rungtynėms, kaip visada dominuoja tas pats Evansas ir atsiskleidė bent jau šiuose rungtynėse tai Brady Manekas. 14 taškų, 3 tritaškiai ir net 32 minutės žaidimo laiko, tai daugiausiai kiek jis yra sužaidęs ir mes matėm prieš tai, kad jis negalėdavo žaisti tokių ilgų atkarpų, o dabar parodė tikrai, ką gali ir atrodė net gal kartais ir geriau už Rolandą Šmitą. Gynyboje matosi nežymus, bet tikrai Manekas nėra toks stovelis, koks buvo sezono pradžioje. Aišku, jam nelengva, bet tikrai
Kartais atrodo visai neblogai ir vaizdo negadina. Kalbant apie Fenerbahčę, gal pažiūrėkime iš šios pusės, šią komandą kerta daug traumų. Daišonas Pieras dabar iškrito, prieš tai Nigelis Heisas Deivisas, tavo nuomonė, jie gali kabintis į atkritamasis ar netgi būti top 4. Šiuo metu Eurolygoje jie užima 5 poziciją, 13 pergalių, 9 pralaimėjimai, fiksuoja gerą atkarpą, e, fiksavo ir pergalių seriją. Ir jeigu žaidėjai bus sveiki likusią sezono dalį, tai manau netgi būtų galima pretenduoti net į namų aikštės pranašumą atkrintamosiose. Labai realu. Žaidėjai atrodo netgi pagavę geresnę formą negu prie trenerio įtūdžio. Aišku, čia statistiškai taip yra, kad žaidėjai prie naujo trenerio pradžiai žaidžia geriau, bet atrodė bus atsisveikinta su Niku Kalačiu, kuris paneigė visas kalbas ir atrodo puikiai. Scottie Wilbekinas iš vis dabar yra gavęs dar didesnę rolę. Tyleris Dorsey irgi užima komandos taškų rinkėjo poziciją. Heizas Deivisas netgi juokavo, kad su Šaru šiuo metu yra geriausi draugai, išsišnekėjo. Labai smagu dėl to, kad Heizas jau trečioje komandoje susiduria su Šarūnu ir pagaliau atrodo, jie atrado bendrą kalbą, bendrą ryšį. Ir jeigu komandoje bus tokia gera atmosfera, tokia gera chemija, kaip ir žaidėjai atsiliepia apie Šarą, tai Fenerbahčė tikrai gali nuveikti rimtų dalykų šį sezoną. Na, kita mūsų podcast dalis tai fantasy apžvalga per šias kelias savaitės. Daug kas pasikeitė, kaip įstinai tavo, kokia komandos dabartinė situacija. Šiuo metu neblogą seriją turiu jau nemažai turų iš eilės, vis pakylu po keliasdešimt pozicijų, šiuo metu esu lygiai 400 pozicijoje. Praeitą turą sužaidžiau tobulai iš tų žaidėjų, kuriuos turėjau, keitimus nebuvo labai sunku atlikti, nes buvo 3 traumuoti žaidėjai, pardaviau Tavarės, Ašengelį, Heizą Deivisą ir nusipirkau Milutinovą, Roką Giedraitį ir Čimo Monekę. Milutinovas surinka 44 naudingumo balus, įskaitant jau ir 4 už pergalę, 20-20 pasirodymas, 20 taškų, 20 atkovotų kamuolių, dominavimas prieš Makabį. Atnešė man nemažai taškų, Čimo Monekė atneša beveik 30, Rokas Giedraitis 16. Prasčiausiai atrodo tik Facundo Campazzo surinkęs 2,7 taško, bet aš ir tikėjausi, kad jam nebus lengvos rungtynės prieš Monaką ir palikau ant suolelio. Gerai, kad tai padariau, bet paauginau net biudžetą 600 tūkstančių, o bendrai turę surinkau 226 taškus. Tu, kiek mačiau, surinkai mažiau ir praradai nemažai pozicijų prieš porą savaičių ir dabar ar dar turi šansų pasivyti ir patekti į pirmą 10-tuką? Manau, kad šansai yra. Bet dabar, sakyčiau, be 200 tikėtis kažkokio pakilimo realiai yra neįmanoma. Reikia rinkti po 200 taškų per turą ir daugiau. Jeigu mes prieš tai kalbėjome, kad norint tai padaryti, pakilti ar bent jau nenukris reikia po 150. Dabar pakritau surinkęs 190 taškų. Tai pas mane geriausiai sužaidė Larkinas, Mike Jamesas, Monekė, Evansas. Irgi turėjau Kampaco, bet ant suolo. Sedekerskis irgi mažai surinko, ant suolo vos pusantro taško. Tai štai gal labiausiai nusivylimai buvo. Nežinau, ar pats esi dar kažką pasižiūrėjęs jau ateinančiam turui ir kokiu patarimu gal žiūrovom turi. Jo, tai kitam turui kaip ir dar nelabai pasižiūrėjau. Aišku, reikės parduoti Nikolą Milutinovą, nes gavo traumą vakar Graikijos lygoje ir sakoma, kad nežais apie mėnesį.
Tai kone trys brangiausi ir geriausi fantasy centrai šiuo metu - Tavaresas, Mustafa Folas ir Milutinovas. Visi yra traumuoti. Kitas artimiausias geriausias variantas, brangiausias turiuomenyje, yra Janas Veselį. Man asmeniškai neįtin patikimas variantas. Joelis Balombojus svarstytinas variantas, žaidžia prieš Berlyno Albą. Vienintelis variantas, kurį dabar va taip žiūriu ir visai realu, kad bandyčiau griebti, tai būtų Vinsanas Poirė. Tavareso nėra, teoriškai turėtų daug žaist. Kita vertus, prieš Monaką aš irgi galvojau, kad jisai daug žais, bet surinko tik 8 balus. Tikėjausi tikrai daugiau, o pagrindiniai komandai kaip ir nelabai planuoja atlikti daugiau keitimų. Galbūt planuočiau parduoti kokį Facundo Campazzo, šiuo metu neįtin užtikrintai atrodo, Edgarą Ulanovą. Bet apskritai kalbant apie fantasy, gal tu galėsi pasakyti, pritart man. Man atrodo, svarbiausia, norint kopti laipteliais aukštyn, yra pataikyti kapitoną, nes žaidėjai dauguma yra panašus, tai čia priklauso nuo rizikos tolerancijos, kaip žmogus drįsta surizikuoti ir nuimti nuo vieno žaidėjo kapitono gerelę ir uždėti ant kito. Nes nepataikius kapitono galima prarasti potencialiai labai daug taškų, kaip man buvo prieš kelis turus, kai kapitonas buvo Alekas Petersas, atnešė man tik 14 balų su kapitono gairere, o Lesoras surinka 46 taškus, tai potencialiai prarasti beveik 70 taškų, kurie būtų žymiai pagelbėję. Tai man atrodo, čia reiktų labiau analizuoti sudėtį tokią, kurią turi žaidėjas tuo metu ir galbūt net kartais ir šiek tiek surizikuoti su kapitonu. Kaip pats manai, kokių priemonių tau reiktų imtis, norint dar ką nors gerai šiame sezone pasiekti? Aišku, kaip ir sakėjai, reikia rinkti daug taškų, žaidimas tikrai turi daug sėkmės faktoriaus, bet galbūt tu pasižiūrėjai kitam turui, gal jau esi pasiruošęs kokiu keitimu. Nu, kaip ir sakei, centrų linija didelė bėda. Nežinau, į savo komandą gal kokį vieną, du keitimus ir padarysiu. Dar nesu nusprendęs, nes, nu, traumuotų nėra, o rinktis ten iš kelių žvaigždžių visada yra sunku. Kuri tuo metu sužais, tai sunku pasakyti. Nežinau, mid-seasone gal rekomenduočiau Markusą Howardą pažiūrėti. Gerą mačą jisai turėjo praeitą ir turėtų augti jo kaina. Ar pats kažką gal mid-seasono žaidėjams turi pasiruošęs tokio, kad išaugintų biudžetą, bet ir atneštų kažkiek taškų? Mid-seasone galbūt vienas iš patrauklesnių variantų galėtų būti Filipas Petruševas, 600 tūkstančių, žaidžia prieš Madrido Realą. Vakar Graikijos lygoj prieš Panathinaikos susirinko 23 naudingumo balus. Dabar, kadangi nebus nei Mustafa Falo, nei Milutinovo, Petruševo žais daug. Kitų variantų tiesiog nėra. 600 tūkstančių puikia proga pasiauginti biudžetą jaunam žaidėjui. Tai būtų viena mano iš šitų rekomendacijų. Iš vidurio puolėjų galbūt būtų galima pasižiūrėti į Tiborą Plaisą. 850 tūkstančių, fiksuoja neblogą žaidimo seriją. Atrodo šiuo metu tikrai neblogai. Galbūt Jusufo Falas 1 200 000 žais prieš Müncheno Bayerną, irgi šiuo metu atrodo stipriai. Tai va, čia daugmaž tokie būtų mano pasiūlymai.
Um, gal tu esi dar ką nors pasižiūrėjęs be Howardo ir kitų žmonių? Na, Mamadu Žaitė praeitą mačą gerą turėjo prieš Efesą ir kol Donta Holas fiksuoja prastą sezoną, manau tikrai gaus ir šansų ir ateinančiame susitikime turėtų kilti jo kaina. Dabar jisai kainuoja tik 650 tūkstančių, tai tikrai apsvartyčiau jo galimybės kitame ture. O kaip pačiam sekasi mid-seasonas, kelintoj vietoj šiuo metu esi? Šiuo metu esu kažkur apie 1000 vietą, nieko įspūdingo galiu pasakyti. Vieną, man atrodo, gal net jau porą kartų buvo pamiršta tiesiog pakeis žaidėjus. Aš šiuo metu esu 447 vidurio sezono lygoj ir nuo pirmos vietos jau mane skiria 150 taškų. Tai nesunku paaiškinti. Pirmus turus silpnai sužaidus pasivyti vėliau praktiškai nėra šansų, nes visi augina biudžetą, visi renkasi geresnius žaidėjus. Man atrodo, svarbiausia yra gerai sužaisti pirmus 1-2 turus, o po to jau žiūrėti pagal situaciją, nes atrodo, praeitą turą nusužaidžiau tikrai neblogai. Milutinovas kapitonas 88 taškai, Plaisas atneša 23 taškus, Perisas Ly atneša 20, Napieras ant suolo su 50% atneša 8,5, biudžetą išsiauginau milijonų, atrodo 170 taškų su 10 milijonų biudžetu nieko kaip ir geriau negalėčiau padaryti, bet vis tiek. Lyderis surenka 190 taškų. Tai tiek būtų apie fantasy, judėkime prie paskutinės podcastų dalies, tai podcasto tema. Ir šiandien mes aptarsim Eurolygos lietuvius rungtyniaujančius užsienyje. Ne Žalgiryje, bet kitose užsienio komandose. Iš viso tokių yra 7. Su Justinu sudarėme reitingą, jame išreitingavome tuos 7 lietuvius. Kas pas tave 7 vietoje? Kasparas Jakučionis 7 vietoje. Pas mane bent jau labai perspektyvus 17 metų jaunuolis. Nepaslaptis, kad jaunesnis netgi už mane, bet tikrai ateiti šviesi. Šiuo metu netgi su pagrindinė komanda keliauja į išvykas, žaidžia Ispanijos lygoje. Žaidžia nedaug, bet vis tiek jį treniruoja ir geri treneriai ir su žaidėjais tokiais būti šalia, tai man atrodo patirtis neįkainojama. Ir Jakučionis debiutavo prieš Žalgirį su Barcelonos marškinėliais, ten atsidarė ir savo taškų sąskaitą. Buvau ir aš tose rungtynėse gyvai, tad pasižiūrėkime gal reportažų iš.
Šeštoji vieta mano sąraše būtų labai nuvilintis žaidėjas, tai Ignas. Brazdeikis. Pas man Teisingai, taip, pas jūs, po pas tave irgi, taip? Taip, aš tau visiškai pritariu. Po rinktinės ir apskritai išpirkus į Žalgirio, jis kol kas nelabai dar tinka Barcoko schemose, bet dar šnekėti anksti. Pernai Aizėja Keinanas irgi netrodė puikiai, o šį sezoną tikrai yra stabilus žaidėjas. Tai nors ir lietuvis, nors ir žaidžia kitoje komandoje, bet kol kas šiek tiek nuvilia. Aišku, galima tik palinkėti, kad žaidimas tik gerėtų prieš artėjančias olimpinės, jeigu sutiks dalyvauti tiek atrankoje, tiek pačiose olimpinėse, jeigu pateksime. Na, manau, tikrai turi sutikti, nes norėsis atsigauti po tokio sezono Eurolygoje vos 11 minučių, 3 taškai ir 2 naudingumo balai. Olympiakosas dabar yra šeštoje vietoje, tai kaip ir playoffuose, bet 500 tūkstančių sumokėjo Žalgiriui, o tikrai naudos didelės neatneša. Šiuo metu Ignas Brazdeikis turėjo jisai būti lyderio vaidmenyje. Pirmas sezonas buvo visai neblogas Žalgiryje, antrajame turėjo būti dar didesnis proveržis, bet kol kas matom, to neįvyksta ir jau praėjo tikrai gan ilgas laiko tarpas nuo sezono pradžios, bet Brazdeikis toliau dar vis neįsipaišo į Barcoko schemas. Aišku, jisai žaidžia irgi nedaug ir normalu, kad reikia laiko adaptuotis, ypač prie tokių Barcoko schemų, bet nieko daugiau kaip ir negaliu pridėti. Ką turi 5. vietoje? 5. vietoje pas mane Rokas Jokubaitis. Pritariu tau. 17 minučių, 5,5 taško ir beveik 6 naudingumo balai. Ir tapęs tokiu antru Barsos įžaidėju, keičiančiu Tomašą Satoranskį. Žalgirėje, kokie, manau, tai galėtų būti ir pagrindinis įžaidėjas, tačiau tose topinėse komandose dar trūksta jam iki to visiško lyderio. Tikrai jaunas žaidėjas ir mes matėm gerai, jisai atrodė pasaulio čempionate, ten turėjo tvarkytis ir su didelėm atsakomybėm, su didelė įtampa, tai tikrai dar, manau, tobulės ir NBA nematyčiau didelių perspektyvų Jokubaičiui, bet bent jau Eurolygoje tai jis tikrai dar gali dėti žingsnį į priekį bei tapti elitiniai žaidėjai. Taip, sutinku, tik manau reiktų šiek tiek gerinti metimą, nes Jokubaitis pagrindę taškus renka prasiveržimais. Šiek tiek trūksta kontakto, minkštas žaidėjas, taip pavadinčiau. Bet aišku, dar labai jaunas, ateitis šviesi, tai jau patirties nemažai sukaupė ir nežinau, kokios prognozijos po šio sezono, kad jisai liks Barsui, bet tikrai tarp sezonis turėtų būti intriguojantis. Ką turi 4. vietoje? 4. vieta Donatas Motiejūnas. Monako centras, patyrė žaidėjas, duodantis daug ir Rūbinėje 8 taškai šiame sezone ir neblogai tikrai atrodo, kaip tokiame jau, sakyčiau, veterano amžiuje Donatas Motiejūnas išpildo, manyčiau, savo rolę. Aišku, niekada jisai nebuvo geras gynybos žaidėjas, dabar po tų traumų ir kiek sulėtėjęs, bet aikštės matymas vis dar tas ir IQ tikrai didelis. Aišku, vien jau tas pasitikėjimas iš trenerio, kad Donatas dažniausiai rungtynes pradeda starto 5, tai vis tik yra šioks toks, pavadinčiau galbūt prestižas, kad treneris pasitikė centru ir tikisi rungtynes pradėti gerai.
Paskutinės 3 rungtynės Motiejūnas renka po 13 taškų, po atitinkamai 14, 13 ir 13 naudingumo balų. Sezonas galbūt nėra kažkuo išsiskiriantis, bet Donatas pakankamai stabilus žaidėjas ir už tiek, kiek uždirba ir tiek, kiek metų jam yra, tai atrodo visai neblogai. Aišku, pastaraisiais paskutiniais sezonais Donatas atvirai šneka, kad norėtų grįžti į Lietuvą, ypač į Kauno Žalgirį, savo gimtojo miesto komandą. Ateityje galbūt tai ir įvyks, bet prasitęsė kontraktą šią vasarą metams ar 2 ir kas ten žino, galbūt pamatysime jį ir su Žalgirio marškinėliais už poros metų. 800 tūkstančių uždirba Donatas šiame sezone. Tai manau, į Žalgirį mes matytume, nu, bent jau dvigubai mažiau uždirbantį. Nemanau, kad Žalgiris pasiruošęs didelę Ir sumą mokėti aš Donatui. manau, kad jisai ir pats sutiktų nusileisti ir priimti mažiau pinigų ir pats buvo sakęs, kad pinigai jau nebėra faktorius. Jau jis labiau renkasi pagal vietą, pagal tai, kur norėtų žaisti, pagal tai, kur jo šalis, kur jo artimieji, gimtasis miestas. Tai aš nemanau, kad čia Žalgiriui būtų kažkokia problema. Donatas tikrai mielai savo norų susimažintų tą savo atlyginimą, jeigu tik tai galėtų žaisti Žalgiriui. Trečioje vietoje pas mane Rokas Giedraitis, Cerveno Zvezda atstovas, vasarą išvykęs į ten iš Baskonijos, buvo treneris tuo metu dar Duška Ivanovičius, tai labai gerai pradėjo sezoną, būtent prie jo Rokas Giedraitis vėliau šiek tiek krito į duobę ir sumažėjo tiek gal minučių skaičius, tiek taškų, bet dabar vėl atsigauna ir per paskutinėsias 5 rungtynes renka po 16 taškų ir 20 naudingumo balų, tai solidų skaičiai, kaip lietuviai, ir aš jį turiu trečioje vietoje. Pritariu eilinį kartą tau, kaip ir sakei, po trenerio išvykimo Rokui reikėjo šiek tiek laiko, kad įrodytų tiek treneriui, tiek pats priprastų prie Graikos Fairopolo žaidimo stiliaus, bet žaidžia beveik 26 minutės, meta 2,54% taiklumu, 3 beveik 40 baudas, 80% taiklumu, tai beveik elitinis žaidėjas, 50, 40, 90. Jei susimestų šiek tiek geriau baudas, tai būtų vienas iš retų žaidėjų, kurie yra tame elitinėme lygyje, bet iš tikrųjų labai smagu dėl Roko. Šiuo metu yra pačiame pike, galbūt jau piko antroji pusė, tai dar kol gali žaidžia užsienyje, bando užsidirbti, pasimėgauti dar tą karjerą, kol ji dar šviesi, o po to irgi, kas žino, galbūt sugalvos grįžti į Lietuvą, bet apskritai tai labai smagu dėl jo ir tikiuosi jį pamatyti rinktinėje vasarą. Antroji vieta, turbūt kaip ir pas tave, Marius Grigonis, 10 taškų, 10 naudingumo balų. Lemiami metimai rungtynėse, pavyzdžiui, prieš Monako, solidus sezonas, ten sunku buvo išsikovoti vietą tarp daug žvaigždžių turinčioje Panathinaikos ekipoje, buvo perpildyta gynėjų grandis, tokie žaidėjai kaip Luka Vildosa negauna daug laiko, taip pat išvyko Kailas Gajus, tai labai džiugu dėl Grigonio, kuris įsitvirtinęs toje komandoje yra mėgiamas trenerio Ergino Atamano. Iš tikrųjų, Grigonį aš bent jau savo sąraše turėjau pirmoje vietoje, bet tu mane įtikinai dėti į antrą vietą, nes vėliau pakalbėsime apie likusį žaidėją, bet Grigonis tokioje kompetitingoje, tokioje tikrai su nemažu ego turinčių žaidėjų komandoje prasimušti į starto penketą ir pradėti beveik kiekvienas rungtynės
nuo pat pirmųjų minučių. Tai man iš tikrųjų labai smagu dėl Mariaus. Žaidžia nemažai, žaidžia daug, gauna ir metimų ir matosi, kad mėgaujasi žaidimu. Atsigavęs Panathinaikosas Grigoniui tikrai patinka. Graikija, fanai mėgaujasi žaidimu tikrai ir dar vienas žaidėjas, kurį tikiuosi pamatyti vasarą rinktinėje. O paskutinis žaidėjas, kurį tikiuosi pamatyti rinktinėje ir tikiuosi, kad jis toliau taip nenustos tobulėti, yra Tadas Sedekerskis, pravardė Sedė, kaip pats yra sakęs, ne Sedas, o Sedė. Nežinau, beveik dvigubai pasigerinęs savo statistiką nuo praeito sezono. Dar per pasaulio čempionato metu matėsi Sedekerskio tobulėjimas, kaip jisai būdavo paskiriamas ginti geriausius priešininkų komandos žaidėjus. Ir neklydau, šį Eurolygos sezoną pradėjo stipriai, buvo netgi paskirtas komandos kapitonu, kas yra puikus įvertinimas, 26 metų, atrodo dar jaunas žaidėjas, negali pavadinti veteranas, bet jau yra atsakingas už komandos būseną, už komandos įkvėpimą, dėl to labai smagu. Tadas vienu metu buvo lyderis pagal atkovotus kamuolius, bet bendrai sezono statistika 10 taškų, 7 atkovoti kamuoliai, 16,5 naudingumo balų, 2 taškius metas 70% taiklumu, 3 taškius 54%, baudas 80% taiklumu. Sedekerskis elitinis žaidėjas ir jeigu būtų nominacija kaip vieno iš labiausiai patobulėjusių žaidėjų, tai tarp nominuotojų tikrai būtų Tadas. Tai yra turbūt vienintelis arba vienas iš 2 kartu su Jakučioniu žmonių šiame sąraše, kuris, sakyčiau, turi realių šansų tapti NBA krepšininku ir išvykti į ten. Aš to jam ir palinkėčiau. Antras jisai pagal atkovotus kamuolius Eurolygoje renka po 7, taip pat 13 pagal naudingumo balus. Ir turbūt tai yra pirmas kartas, kur, kai mes darom reitingų sąrašus, sutampa visi sąraše paminėti žaidėjai, sutampa vietos tarp mūsų. Nesutapo visi žaidėjai, aš nuomonę pakeičiau paskutinę sekundę dėl Grigonio ir Sedekerskio, bet tu mane įtikinai ir aš galbūt šiek tiek skubėjau sudarydamas sąrašą ir pernelyg neapgalvojau šio reitingo, bet galutinis reitingas tai ir yra tas reitingas, kuris, manau, ir atitinka tikrai nuomoniai. Taigi su jumis buvo podcastas Ne ekspertai, laukite daugiau turinio iš mūsų. Su jumis buvau aš Vainius, mano kolega Justinas. Ačiū visiems, kad žiūrėjot. Nepamirškit paspausti subscribe, like ir parašykit komentaruose savo nuomonę. Ačiū visiems, kad žiūrit ir